Šventosios upės krante netoli Daumantų kaimo atsivėrusi Daumantų atodanga. Viena įspūdingiausių atodangų Lietuvoje, kurioje kaip ant delno atsiveria milijonus metų skaičiuojanti žemės formavimosi istorija. Sunku patikėti, bet prieš 2 milijonus metų Anykščių rajono apylinkės buvo nuklotos baltų smėliu. Tiesiog atidžiai pažvelkite į Daumantų atodangą. Joje matomi net 3 skirtingi geologiniai žemės sluoksniai, kai kurie susiformavę prieš beveik 2 milijonus metų. Greta iš po žemių trykšta net 2 vandens šaltiniai. Apatinėje atodangos dalyje smiltainis. Viršuje Anykščių rajono gelmių turtų laikomas kvarcinis smėlis. Apie 300 metrų nusidriekusioje atodangoje slūksančių uolienų sluoksnius iš arti galima tyrinėti kopiant į Šventosios upės šlaitą. Stačiame šlaite susiformavusios atodangos aukštis net 27 metrai. Už kopus apžvalgos aikštelė, nuo kurios atsiveria įspūdingas gamtovaizdis. Daumantų atodanga 2013 metais paskelbta gamtos paveldo objektu. Ją galima rasti pavažiavus 3 km į šiaurės rytus nuo Kavarsko.